Sveiki, mėlyi klausytojai, su jumis sveikinasi brolis Kristuje Algis. Esu paruošęs pamokslą, kuris liečia krikščionis, krikščionių lyderius ir taipogi tuos, kurie vis dar neapsisprendžia dėl savo tikėjimo kelio. Tad ilgai netrukus ir pradėkime. Jeigu kas nors kada manęs paklaustų, kodėl tai darau, mano atsakymas būtų toks: dovanai gavote, dovanai ir duokite. Pamokslas pagal apreiškimą Jonui 7 bažnyčiam. Cituoju iš Jono apreiškimo 1 skyriaus 3 eilutės. Palaiminti pranašystės žodžių skaitytojas ir klausytojai, tie, kurie laikosi, kas joje parašyta, nes laikas jau arti. Citatus pabaiga. Žmonės, mėlyji žmonės, sustokite bent minutėlį, sustokite ir paklausykite, paklausykite ir pamąstykite, kokiame kelyje jūs esate, į kurį kelią jūs krypstate, ar klausydamiesi Dievo žodžio laikotės jo, ar vykdot jo valią, ir tie, kurie skelbėte Dievo žodį, pamąstykite, ar teisingai jį skelbėte. Ar nebijote Dievo, ar kai kuriuos iš jūsų pinigai neapakino? Juk kiekvienas pajutęs mirtį, pajutęs, kad liko kelios valandos šiame gyvenime, šauksimės viešpatės Dievo. Tada prisiminsite kiekvienas savo nuodėmes, ką blogo esate padarę. Šauksitės, kad jums būtų nuodėmes atleistos. Bet ar jūs šauksitės iš širdies gilumos? Ar tikri, kad berasite to tyrumo, kai širdis pripildyta visokios neteisybės? Ar tikri esate, kad jums bus atleista? Juk pasakyta, Biblijoje užtvirtinta, ne kiekvienas, kuris šaukia viešpatė, viešpatė, bus išgelbėtas. Tad kiekvienas žmogus, kiekvienas tikintis ir netikintis, kiekvienas Dievo žodžio skelbėjas ir vykdytojas, ir ne tik vykdytojas, kiekvienas pagalvokime, ar mes teisingai viską darome, ar mes tikrai bijome Dievo, kad po mirties nebūtume nubausti už jo valios nevykdymą. Kokiame kelyje mes esame? Ar tikrai dėl Dievo meilės esame pasiruošę viskam? Ar esame pasiruošę iškęsti skausmą, jei mus kardais žudytų? Ar pasirengę iškęsti šaltį, jeigu reikėtų, net jeigu mirtinai sušaltume? Ar esame pasiruošę iškęsti badą ir dėl duonos kasnelio nenužudyti savo artimo, brolio, sesers, tėvų? Ar esate pasiruošę atiduoti paskutinį kąsnį savo vaikams, nors ir patys mirtinai ištroškę ir išalkę būtumėte? Taip, Dievas yra meilė, o meilė turi savo kainą, bet pražudyti sielą yra blogiau nei iškęsti meilės kainą. Kam jūs esate pasiruošę? Kur jūs norite eiti? Ko jūs siekiate? Ar siekite dangaus karalystės? Ar jums svarbu, kas nutiks jūsų kūnui čia žemėje, kuris vieną dieną vis tiek numirs? Nes kūnas juk yra mirtingas. O gal jums geriau pasirūpinti savo sielą, kad laimėtumėte amžinai gyvenimą? Štai čia sustokime ir pagalvokime, ar žemės turtai mums yra svarbesni, negu išgelbėti savo sielą ir laimėti amžinai gyvenimą. Jono apreiškimo knygoje, 1 skyriuje, nuo 7 iki 8 eilutės parašyta, cituoju, štai jis ateina su debesimis ir išvys jį kiekviena akis, net ir tie, kurie jį perdūrė. Ir dėl jo raudos visos žemės giminės. Taip, amen. Aš esu Alfa ir Omega, sako Viešpats Dievas, kuris yra, kuris buvo ir kuris ateis,
visagalis. Citatos pabaiga. Visi sustokime ir pagalvokime, kas Biblijoje parašyta. Supraskime, kad jau viskas paskelbta, viskas užrašyta, patvirtinta ir užantspauduota, kad tai, kas parašyta, išsipildytų, nes Dievo žodis yra tvirtas ir amžinas. Tai reiškia, jis nesikeičia. Ir kas paskelbta, viskas pildosi. Kas buvo, yra ir dar bus, viskas yra Dievo jau iš anksto numatyta ir raštuose užrašyta. Užrašyta mums, kad niekas negalėtų sakyti, jog Dievas mūsų neįspėjo pasiruošti savo amžinybei. Ką jūs renkatės? Ko jūs norite? Norite dangaus? Norite pragaro? Ar jūs sakote nesvarbu kur ir kaip? Svarbu dabar kaip gyvenu. Na, o Jėzus Kristus mirė už mūsų nuodėmes, todėl mes vis tiek esame išgelbėti? Ar tikrai taip? Ar tikrai manote, kad priėmus vandens krikštą jūs jau išgelbėti? Stop. Sustokite. Sustokite ir pagalvokite ir supraskite, kad priėmus vandens krikštą jūs turite galimybę būti išgelbėtais. Įvertinkite savo mintis. Įvertinkite savo darbus ir pagalvokite, ar jūs pakankamai nusižeminote prieš viešpatį Dievą, ar pakankamai atgailavote, o gal jūs manote, kad taip kaip žemiškais pinigais parduotuvėje, lygiai taip pat galėsite savo banko kortelę susimokėti už nuodėmių atpirkimą teisme ir jeigu pritruks, galvojate, parduosiu namą, sklypą ir mašiną ir jau būsiu danguje? Supraskite, kad kuo daugiau nešvarių pinigų turite, tuo daugiau nuodėmių prisirinkę turite. O kaip jas išpirksite? Ar žinote, ko Dievas nori? Panagrinėkime, ką Dievas sako 7 bažnyčiom iš Jono apreiškimo knygos. Efezo bažnyčiai Jono apreiškimo 2 skyriuje nuo 1 iki 7 eilutės parašyta. Cituoju. Efezo bažnyčios angelui rašyk, tai sako tas, kuris laiko savo dešinėje 7 žvaigždės, kuris vaikščioja tarp 7 aukso žibintuvų. Aš žinau tavo darbus, tavo triūsą ir tavo ištvermę. Žinau, kad tu negali pakęsti piktųjų ir ištyrei tuos, kurie sakosi esą apaštalai, bet tokie nėra ir radai juos esant melagius. Žinau, kad esi ištvermingas, kad dėl mano vardo nenuilsdamas kentėjai vargus, bet aš turiu prieš tave tai, kad palikai savo pirmąją meilę. Taigi, prisimink, nuo kur nupuoliai, atsiversk ir vėl imkis pirmykščių darbų. O jeigu ne, jei neatsiversi, tai aš ateisiu ir išjudinsiu iš vietos tavo žibintuvą. Savo naudai tu turi, kad nekenti mikalojininkų darbų, kurių ir aš nekenčiu. Kas turi ausis, te klauso. Ką dvasia skelbia bažnyčioms, nugalėtojui aš duosiu valgyti nuo gyvybės medžio esančio Dievo rojuje. Citatos pabaiga. Visi, kurie skelbiate Dievo žodį, pagalvokite, ar jūs teisingai jį skelbiate? Ar tik naudojatės jo žodžiu savo kišenėms pripildyti ir paskui sakote, kad jūs Dievas palaimino? Ar jūs tikri, kad jūs Dievas palaimino? O gal jūs patys pasiskelbėt save mokytojais, siekdami godumų prisikimšti kišenes? Priminsiu jums pagal Biblijos žodžius, kurie nurodo, kokie žmonės yra palaiminti. Mato 5 skyriuje nuo 3 iki 12 eilutės parašyta, cituoju, palaiminti turintys vargdienio dvasę, jų yra dangaus karalystė. Palaiminti liūdintys, jie bus paguosti. Palaiminti romieji, jie paveldės žemę. Palaiminti alkstantys ir trokštantys teisumo, jie bus pasotinti. Palaiminti gailestingieji, jie susilauks gailestingumo. Palaiminti tyra širdžiai, jie regės Dievą. Palaiminti taikdariai, jie bus vadinami Dievo vaikais.
palaiminti persekiojami dėl teisumo, jų yra dangaus karalystė. Palaiminti jūs, kai dėl manęs esate niekinami ir persekiojami, bei meluojant visaip šmeižiami. Būkite linksmi ir džiugaukite, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Juk lygiai taip kadaise buvo persekiojami ir pranašai. Citatos pabaiga. Dabar pagalvokite patys, ar jūs tikrai Dievas palaimino ir todėl liepia grobstyti dešimtinės? Aukojimai turi būti skirti Dievo žodžiui skelbti ir Dievo darbams, kaip pavyzdžiui padėti vargšams, o ne savo kopšumui ir puikybei užpildyti. Tad pagalvokite, ar jūs tikrai Dievas palaimino, o gal jūs patys save pasilaiminot? Ką sako Biblija apie taip vadinamas dešimtines? Ar mes turime jas mokėti, kaip tai buvo Seno Testamento dienomis, dešimtąją dalį savo pajamų ar jau nebe? Antrame laiške korintiečiams, 9 skyriuje, 7 eilutė aiškiai nurodo, kad mes turime aukoti kiek ir kada tik norime. Štai cituoju. Kiekvienas tegul aukoja, kaip yra širdyje nutaręs, negalėdamas ar tarsi verčiamas, nes Dievas myli linksmą davėją. Citatos pabaiga. Dėkui Dievui už jo neapsakomą dovaną. Vadinasi, mes esame atleisti nuo Seno Testamento dešimtinių, kurias dar šiandieną drįsta surinkinėti tam tikri krikščionių lyderiai. Mes esame atleisti nuo dešimtinių mokėjimo ir galime aukoti tiek, kiek esame savo širdyje numatę. Ir kas sako, kad reikia aukoti bažnyčių pastatų išlaikymui? Gali būti, kad tokie siekia savų tikslų, jei nėra rodoma, kur lėšos buvo panaudotos, bet tik sako, aukokit ir neklausinėkit. Bet pažvelkim, ką sako Biblijoje, kas yra tikroji Dievo bažnyčia, kuriai iš tikro reikia pagalbos ir aukų. Antrame laiške korintiečiams, 6 skyriuje nuo 16 eilutės parašyta, cituoju. Ir kaip suderinti Dievo šventyklą su stabais, juk jūs esate gyvojo Dievo šventykla, kaip Dievo pasakyta, aš apsigyvensiu tarp jų ir ten vaikštinėsiu, aš būsiu jų Dievas, o jie bus manoji tauta. Citatos pabaiga. Ir taipogi pirmame Petro laiške, 2 skyriuje, 5 eilutėje parašyta, cituoju, ir jūs patys kaip gyvieji akmenis, statydinkitės į dvasinius namus, kad būtumėte šventa kunigystė ir atnašautumėte dvasinės aukas, priimtinas Dievui per Jėzų Kristų. Citatos pabaiga. Taigi, iš šių eilučių matome, kad tikroji Dievo bažnyčia tai nėra pastatas, bet gyvi žmonės. Tai visi tikintieji, nes mūsų kūnai yra tikroji Dievo šventykla ir bažnyčia. Tad būtent aukojimai turi būti skiriami ne pastatams išlaikyti, bet žmonėms padėti išgyventi šioje žemėje. Taigi, aukodami tikintiesiems ir vargšams, jūs aukojate tikrai Dievo bažnyčiai. Ne pastatas yra Dievo šventykla, o mūsų kūnai, kuriuose dvelkia Dievo šventoji dvasia. Tad pamąstykite, ar jūs nebijote pragaro, ar nebijote Dievo keršto, ar manote, kad prisikrovę turtų už savo nuodėmes susimokėsite jūsų sąskaitoje esančiais pinigais? Ar jūs įsitikinę, kad savo nuodėmes išpirksite taip lengvai ir paprastai, kaip parduotuvėje nusiperkate duonos kepalą? Nuodėmes yra atleidžiamos, kai žmogus nusižemina prieš viešpatį Jėzų Kristų. Todėl, jei maldausite nuodėmių atleidimo, bei ištaisysite visus savo klaidingus darbus ir imsite skelbti tikrąjį Dievo žodį, paremtą Bibliją ir kiekvienu joje esančiu žodžiu, tada būsite tiesoje ir Dievo kelyje. Mielieji, taip vadinamos bažnyčios lankytojai, kreipiuosi į jūs. Jei ieškote Dievo,
ieškote išsigelbėjimo, tai pradėkite tirti bažnyčios vadovų žodžius ir elgesį. Ar jie nėra vilkai avių kailyje? Ir taipogi palyginkite ir pagalvokite, kaip apaštalai elgesi. Ar jie siekia pripildyti savo kišenes? Argi Jėzus nesakė, dovanai gavote, dovanai ir duokite. Koks buvo apaštalų elgesys su žmonėmis? Jie sekė paskui Jėzų Kristų ir ėjo jo pėdomis. Tad jei ieškote išsigelbėjimo, imkite Bibliją į rankas. Imkite ir pradėkite skaityti. Remdamiesi raštais pradėkite tirti bažnyčios vadovų elgesį. Pradėkite tirti savo elgesį. Tirkite viską, ar tai, ką matote, ką girdite, ką darote, atitinka Biblijos žodžius. Tirkite viską, kad nebūtumėte suklaidinti. Patys atverkite Jėzui Kristui savo širdis. Mokykitės iš jo, iš savo širdies gelmių viską darykit pagal jį, kaip Biblijoje parašyta. Ir pajutę Jėzaus Kristaus šviesą, nesustokite. Šviesa turi skleistis ir šviesti kitiems, kad ir kiti norėtų jos turėti. Negesinkime ir neužgoškime Jėzaus Kristaus šviesos. Pradėkite tiesinti savo kelius ir tik tada galite tikėtis pasigailėjimo, nes Dievo pyktis gali nusviesti pragaran už nuodėmiavimą, už visas suklaidintas sielas, o kai kuriuos net ir už siekį prisikimšti kišenes, prisidengiant Dievo vardu. Tad noriu grįžti prie Jono apreiškimo knygos antros skyriaus nuo 3-6 eilutės, kur parašyta, cituoju. Žinau, kad esi ištvermingas, kad dėl mano vardo nenuilsdamas kentėjai vargus, bet aš turiu prieš tave tai, kad palikai savo pirmąją meilę. Taigi prisimink, nuo kur nupuoliai, atsiversk ir vėl imkis pirmykščių darbų. O jeigu ne, jei neatsiversi, tai aš ateisiu ir išjudinsiu iš vietos tavo žibintuvą. Savo naudai tu turi, kad nekenti mikalojininkų darbų, kurių ir aš nekenčiu. Citatos pabaiga. Visi, kas klausotės, visi, kas girdite, visi, kurie tikite ir visi, kurie netikite, visi, kurie suklūpote ir ieškote, visi, kurie suklūpote, sustojote, ir visi kiti, kurių nepaminėjau, paklausykite, išgirskite, supraskite, kad Jėzaus Kristaus meilė mums yra amžina. Jis už mus numirė, taip išpirkdamas mūsų nuodėmes. O ką darome mes? Įtikime jį, pamilstame jį, priimame vandens krikštą ir sakome, kad esame išgelbėti, bet po kažkiek laiko aptingstame ir tingime melstis Jėzui Kristui už savo padarytas nuodėmes, klaidas, kurias imame daryti kiekvieną dieną, tingime atgailauti, tingime Bibliją skaityti, bet kažkodėl taip ir liekame su mintimi, kad Jėzus Kristus atėjo į mūsų širdį, joje apsigyveno, uždegė savo šviesą mūsų širdyje ir viskas, mes jau danguje, nustoja melstis, atgailauti, pasninkauti, taip mes grįžtame prie pasaulio, kuris nekenčia Jėzaus Kristaus, nes pasiduodame tinginystei, kuri mus pražudo. Nedarydami Dievo darbų, nevykdydami Jo valios, paskui apsisukę sunkiai šaukiame. Sugrįžk pas mane atgal, arba visai nesišaukiame Dievo. Tai kur mūsų meilė Jam, kur mūsų tikėjimas? Jei pasiduodame pasauliu ir nesilaikome įsikibę Jėzaus Kristaus, o paskui vėl ieškome Jo iš naujo arba nustojame Jo iš vis ieškoję. Mat susigražinti jį, susigražinti tą pirmąjį meilės jausmą yra labai sunku,
nes priešas įsibrovė į mūsų dvasinius širdies namus. Ir tai vien todėl, kad kažkur ir kažkada sustojote vykdyti Jėzaus Kristaus valią, užvožėte jo šviesą. Kristaus šviesa turi skleistis, ji neturi būti stabdoma. Turime ją šviesti vieni kitiems, turime raginti vieni kitus, kad neišklystume iš to siaurojo kelio, nes to nori mūsų viešpats Jėzus Kristus. O kas mums svarbiau, daryti pasaulietiškus dalykus ir sakyti, kad jis mus išgelbėjo, kad jis mus palaimino, ar tai aplamai sutampa su tuo, kas mokoma Biblijoje, ar tai sutampa su tuo, kas paskelbta ir parašyta Izaijo knygoje, pirmame skyriuje, nuo 19 iki 20 eilutės parašyta, cituoju. Jeigu dėsitės į širdį ir paklūsite, tai valgysite krašto gėrybės, bet jeigu atsisakote paklūsti, tai jūs sudoros kalavijas. Citatos pabaiga. Pats viešpats tai kalbėjo. Kai jis buvo atėjęs, savo kančia ir savo krauju išpirkęs mūsų nuodėmes, ar mes jam šitaip atsidėkojame, kur mes einame? Tikime laikrašiais, zodiakais ir kitom šiuolaikinėm iliuzijom, kur nėra polsio ir nėra ramybės, o kai pavargstame ir juntame nuovargį nuo viso pasaulio, vėl imame šauktis viešpatės. Kur mūsų pagarba Jėzui Kristui? Mielieji, būkime ištvermingi maldoje, tikėjime ir jo meilėje, kad nenupultume. Saugokime savo širdis, raskime pastiprinimą visame kame, kraukime save teigiamais dalykais, nežiūrėdami į tai, ką daro pasaulis, ir į tai, kas pasaulyje vyksta. Supraskite pagaliau, kad kūnas marus, kad vieną dieną kūnas vis tiek mirs, o kas bus su jūsų siela? Pagalvokite, ką norite rinktis. Raginu visus, stiprinkime save teigiamais dalykais, gerais darbais ir viskuo, kas patinka Dievui Tėvui. Visi, kurie pavargę, visi, kurie suklupote, imkite stotis, pradėkite judėti prie Jėzaus Kristaus. Mažais žingsniukais, tokiais, kokiais ėjote pirmą kartą jo pasitikti. Atraskite savyje jėgų Jėzaus Kristaus meilį priimti. Atraskite jai vietos savyje, o atradę daugiau nebeslopinkite jos, bet skleiskite ją kitiems kuo plačiau. Toliau skaitome Jono apreiškimo antrą skyrių nuo 8 iki 11 eilutės Smirnos bažnyčiai, cituoju. Smirnos bažnyčios angelui rašyk, tai sako pirmasis ir paskutinysis, kuris buvo numiręs ir vėl grįžo į gyvenimą. Aš žinau tavo priespaudą ir tavo neturtą, o vis dėlto tu turtingas. Ir kaip tau piktžodžiauja tie, kurie sakosi esą žydai, bet nėra tokie, o tik šėtono sinagoga. Nebijok būsimųjų kentėjimų. Štai, velnias įmes kai kuriuos jūsiškius į kalėjimą, kad būtumėte išbandyti. Jūsų laukia 10 dienų priespauda. Būk ištikimas iki mirties ir aš tau duosiu gyvenimo vainiką. Kas turi ausis, teklauso, ką dvasia skelbia bažnyčioms, nugalėtojas nenukentės nuo antrosios mirties. Citatus pabaiga. Tikriausiai visi esate girdėję žodžius ir skurde, ir varge, džiaukitės paslapčia, nes Dievo karalystė netoli jūsų. Jūs turite būti tvirti, kantrus bei ištvermingi būsimuose išbandymuose. Niekada neatsižadėkite Jėzaus Kristaus vardo, laikykitės jo įsikibę, nes jis jums pažadėjo gyvenimo vainiką. Tik nepalūžkite, nes tiek daug nuėjus, ar verta trauktis atgal? Ar verta grįžti dėl duonos kąsnio, dėl lėkštės sriubos ir prarasti gyvenimo vainiką,
nes to nori Šėtono sinagoga? Supraskime, kad ne tik į valgį turime žiūrėti, reikia žiūrėti į tai, ko nori Jėzus Kristus, ko Jis mūsų prašo, ir taipogi į tai, koks yra Jo pažadas, į tai, ką Jis duoda. Ar suprantate, kad kūnas yra marus, o dvasia amžina? Ar suprantate, kad dvasia reikia rūpintis, o ne kūnu ir kūniškais malonumais? Gyvenkime Jėzuje Kristuje, kad gautumėte Jo stiprybės ir malonės. Melskite Jo, prašykite Jo, maldaukite Jo, kad duotų jums tvirto užsispyrimo, tvirtos valios ir stiprybės visame kame, kad išliktumėt visada Jam ištikimi, nekreipdami dėmesio į tuos, kurie paklydę ir Jo nekenčia. Būkite Jam visada ištikimi, siekdami Jėzaus Kristaus amžinos meilės. Toliau skaitau iš Jono apreiškimo antros skyriaus nuo 12 iki 17 eilutės. Cituoju, Pergamo bažnyčiai. Pergamo bažnyčios angelui rašyk, tai sako tas, kuris turi aštrų dviašmenį kalaviją. Aš žinau, kur tu gyveni, ten, kur Šėtono sostas. Bet tu tvirtai laikaisi mano vardo ir neišsigyniai mano tikėjimo, net ir tomis dienomis, kada pas jūs, kur gyvena Šėtonas, buvo nužudytas mano ištikimasis liudytojas Antipas. Vis dėlto aš turiu šitą prieš tave. Tu tenai turi besilaikančių mokslo Balamo, kuris yra mokęs Balaką viešai suvedžioti Izraelio sūnus, kad šie valgytų stabams aukojamą mėsą ir ištvirkautų. Ir tu turi panašiai besilaikančių mikalojininkų mokslo. Tad atsiversk, o jeigu ne, aš greitai ateisiu ir kovosiu su jais savo burnos kalaviju. Kas turi ausis, te klauso. Kad dvasia skelbia bažnyčioms, nugalėtojui aš duosiu paslėptos manos ir baltą akmenėlį. O ant akmenėlio bus įrašytas naujas vardas, kurio niekas nežino, tik tai gavėjas. Citatus pabaiga. Visi, kurie klaupėtės prieš kryžius, statulas, atvaizdus, paveikslus, sukonstruotas mašinas ir kitus dalykus, neva ten kažkur yra Dievas? Ar ten jūs tikrai girdite ir randate Dievą? Sukluskite ir supraskite pagaliau, kad tuose dalykuose Dievo nėra, ten tik klaidingas mokymas suvedžiojimui skirtas, kurį pateikė pats Šėtonas, jog patikėtumėte juo ir jūs prie to trauktų. Kai gimė kūdikis, jis užaugo, negėrė alkoholio, nerūkė, kažkada pabandė, patiko, dar sykį pabandė, įprato ir paskui jau nebesustoja. Šitaip išsivysto įprotis, kurio paskui sunku atsikratyti. Šitaip žmogus atsitraukia nuo Dievo ir įpročiai tampa jam dievais. Taip pat nustokite stebėti skelbiamus zodiakus ir domėtis panašiais dalykais, nes jie taip pat atitraukia jūs nuo Dievo. Mat ilgainiui tai darant, jūs pradedate tikėti jais, o ne apie dievų. Tai jau yra stabmeldystės nuodėmė, nes pažeidžiamas Dievo įsakymas, kuris sako, neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Šitaip Šėtonas apgauna žmogų, priversdamas jį tikėti, kad tikėjimais horoskopais tai čia nieko blogo. Bet sustokite ir paklausykite, ką sako Biblija. Antrame laiške korintiečiams 11 skyriuje 14 eilutėje parašyta, cituoju. Ir nenuostabu, nes pats Šėtonas geba apsimesti šviesos angelu. Citatos pabaiga. Tad šitaip Šėtonas ir dirba, sukuria situaciją, per kurią stengiasi įtraukti, po to pateikia tai situacijai sprendimą ir pats parodo išeitį. Kaip pavyzdžiui užsiiminėjimą horoskopais ar burtais, šitaip Šėtonas padarydamas save dievu jūsų gyvenime,
Ir įkliuvę į tokias pinkles, mes pasiduodame pasaulio įtakai, užgoždami savyje Dievą ir jo šviesą. Štai kaip gudriai Šėtonas ateina pas mus, apsimetęs šviesa ir gėriu. Ir nustokite gerti protą temdančius gėrimus, nes kai protas aptemsta, Šėtonas puotauja jumise, kišdamas visokias idėjas ir mintis, o kitą dieną sėdite ir galvojate, ką aš padariau, kur buvau. Nustokite ir valgyti daug, nes ir persivalgius Šėtonas ima veikti, persirijimas baisi yda. Apsunkusiame kūne protas ir jėgos atsipalaiduoja ir tada vėl Šėtono puota prasideda, juk mums liepta imti pasninkus, kad artėtume prie Dievo. Patikėkite gyvuoju Dievu, kuris tyria mūsų širdis, kuris aiškiausiai pasirodo tada, kai mes esame to verti. Tai yra, kai nusižeminame, atgailaujame už nuodėmes, meldžiamės jam ir mokomės iš Jėzaus Kristaus. Kiek iš jūsų atsimena pirmąjį susitikimą su juo? Ką tada pajutote? Ar kūniški norai ir geismai verti jūsų sielos pražūties? Ar to nori Jėzus Kristus? Ar jūsų ambicijos, įgeidžiai ir godumas yra svarbiau už Jėzų Kristų ir jo paliepimus? O dabar, kas liečia pinigus, tai pinigai taip pat gali būti stabmeldystė, jei pasiduodate gobšumui. Jūs norite pinigų, jūs apie juos galvojate vos nesimelsdami, nes jūs tų pinigų norite ir viską dėl jų darote, vagiate, meluojate, žudote, kad jų gauti. Pinigai jau tapė stabmeldystė ir jie gimdo godumą, o godumas yra nuodėmė. Dėl pinigų, jei reikia, tai renkatės ir pakentėti, o dėl Dievo ir jo teikiamo amžinojo gyvenimo, dėja ne. Nors jis ir duoda amžinąjį gyvenimą, o nemirštantį kūną. Bet kai kūnas numiršta, pinigų į kapą niekas nededa. Bankomatų ten niekas nestato. Tai kam dėl jų taip vargti ir mirti, jei kūnas vieną dieną vis tiek mirs ir turtų su savimi neišsinešit? Bet dvasia tai nemirtinga, ji yra amžina, rūpinkite savo dvasia, kad ji gyventų, o nekentėtų. Ir nustokite melsti stabams, nes jie nekalba. Nustokite stabais tikėti, nes jie tik statulos ir piešiniai, už kurių stovi demonai. Pradėkite tikėti gyvuoju Dievu, kuris užjaučia, myli, pataria, augina ir viską duoda pagal savo valią, jei tik esame jam ištikimi. Toliau skaitome Jono apreiškimo antrą skyrių nuo 18 iki 29 eilutės. Cituoju. Tiatyrų bažnyčiai. Tiatyrų bažnyčios angelui rašyk, tai skelbia Dievo sūnus, kuris turi akis tarytum ugnies liepsna ir kurio kojos panašios į skaistvarį. Žinau tavo darbus, tavo meilę, tikėjimą, tarnavimą, ištvermę ir kad tavo paskutinieji darbai didesni už pirmuosius. Bet turiu prieš tave, kad leidi moteriškiai Jezabeliai, kuriai sakosi esanti pranašė, mokyti bei suvedžioti mano tarnus, kad jie ištvirkautų ir valgytų stabams skirtą mėsą. Aš jai daviau laiko atsiversti, bet ji nenori nusigręžti nuo savo ištvirkavimo. Štai aš ją nublokšiu į ligos patalą, o ištvirkavusiu su ją į didį vargą, jeigu jie nenusigręš nuo jos darbų. Jos vaikus aš išžudysiu, ir visos bažnyčios sužinos, kad aš esu tas, kuris permato inkstus ir širdis. Aš atsilyginsiu jums kiekvienam pagal jūsų darbus, o kitiems tiatyriečiams, kurie nesilaiko ano mokslo, kurie sakosi nepažinę vadinamųjų Šėtono gelmių, aš sakau, neužkrausiu jums kitokios naštos, tik tai laikykitės to, ką turite, iki ateisiu. Tam, kuris nugali ir iki galo laikosi mano darbų,
aš duosiu valdyti pagonis. Jis ganys juos geležinę lazdą ir jie bus sudaužyti tarsi moliniai indai. Kaip ir aš esu gavęs valdžią iš savo tėvo ir dar duosiu jam aušros žvaigždę. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia skelbia bažnyčioms. Citatos pabaiga. Vyrai ir moteris, tiek jauni, tiek seni, ar visi suprantate, kad neištikimybė ir paleistuvystė tai yra kūno tenkinimas malonumais, kuris žudo jūs pačius, žudo jūsų dvasę, tai yra kelias į pragarą, nes tai yra kūno įgūdžių nesuvaldymas, tai pasmerkimas jūsų dvasios. Dievas sukūrė vyrą, iš vyro šonkaulio sukūrė vyrui moterį kaip pagalbininkę. Argi to neužtenka? Dabar sakau vyrams, gimiai berniukų, buvai vaikinas, susiradai draugę, vedėjai, sukūrei šeimą. Tai ir rūpinkis savo moterimi, kuri tapo tavo žmona. Būk savo žmonos vyras, o ne svetimos, ne kaimyno žmona reikia rūpintis. Savo žmona rūpinkis, nes ji puošia tavo galvą. Paruošė šiltus pietus, skalbė dėl tavęs, tvarko namus, rūpinasi jais. Dabar kalbu moterims. Gimiai mergaitė, buvai mergina, susiradai draugą, ištekėjai, sukūrei šeimą, tai ir rūpinkis savo šeimą. Nemerk akies kaimynui. Rūpinkis, kad vyras pas kaimynę nenueitų, jeigu jis pastebės, kad tu kaimynui akį merki. Esi moteris, ištekėjai, esi dabar žmona, tai statyk namus, o ne griauk juos. Juk jau esate vedę, rūpinkitės vienas kitų. Argi neužtenka to? Kam vesti save į pragarą, jei galite gauti malonę iš Dievo ir laimėti amžinai gyvenimą? Būkite ištikimi vienas kitam ir būsite ištikimi Jėzui Kristui, kuris suteikė palaiminimą darnioms ir Dievą mylinčioms šeimoms. Bet ne, kaipgi be eilinių pasilinksminimų. Prasideda vaišės, puotos, persivalgymai ir protą temdantis gėrimai, paskui nebežinote, ką darote. Žmona leidžia vyrui su kita arba kitais, vyras leidžia žmonai su kitomis arba kitais, ir šitaip vienas iki, antras iki, ir paskui jums tai jau atrodo normalu leistis į tokias šėtoniškas puotas. Taip įsivėlėte į pasaulį, ir dėl to paskui būna sunku artintis prie Dievo. Bet žinokite, kad nuodėmės mirties patale atsiminsite, ir tada jau bus sunku kažką ištaisyti ar pakeisti. Pagalvokite ir supraskite, ką darote. Ne kūnui tarnauti reikia, o dvasiai. O jūs, laisvo elgesio vyrai ir moteris, siekintis per kūniškus malonumus turtingai gyventi, rankomis žemės neliesti, nes žemėtas rankas reikia plauti ir nugarą lenkti. Negi jūs manote, kad savo vilionėmis ir paslaugomis būsite turtingi ir laimingi? Ar kada pagalvojate, kiekgi jūs skausmo suteikite? Ar suprantate, kad jūs ne tik kūniškai nusidedate, bet dar ir mokesčio už paslaugas reikalaujate? Purvini pinigai sutepti kitų skausmų laimės niekada neatineš. Kiekgi jūs darnių šeimų sugriovėte? Ir manote, jums nieko nebus? Maždaug, ai, Jėzus Kristus viską vis tiek pamirš ir atleis, nes jūs žinote, kad jis mirė už mūsų nuodėmes. Bet atminkite, kad Jėzus Kristus už tai daug kentėjo, o jūs tikitės sau laimingos pabaigos? Kaip jūs suprantate laimingą pabaigą iš tikrųjų? Jėzuje Kristuje laiminga pabaiga yra ta, kai gauni gyvenimo vainiką, pabaigęs savo bėgimą. O ko jūs tikitės? Kūniškai tenkintis, kūniškai linksmintis ir krautis kišenes? Kas kraunasi savo kišenes nesąžiningų būdų,
tas nusideda. Tad pagalvokite, kas geriau – ištvirkauti, nesąžiningai lopti ir eiti į pragarą, ar būti ištikimam Jėzui Kristui, jo valios vykdymui ir laimėti amžinąjį gyvenimą. Nepamirškite, kūnas yra marus, jam numirus kenčia dvasia arba džiaugiasi amžinuoju gyvenimu. Tad kuri kelią renkiesi, pagalvok gerai prieš nuspręsdamas, nes galimybių išsigelbėti yra tik viena, o laikas tiksi ir vietoje nestovi. Toliau skaitome Jono apreiškimo 3 skyrių nuo 1 iki 6 eilutės. Cituoju. Sardų bažnyčiai. Sardų bažnyčios angelui rašyk. Tai sako tas, kuris laiko 7 Dievo dvases ir 7 žvaigždės. Aš žinau tavo darbus. Tave vadina gyvų, o tu esi miręs. Prabūsk ir stiprink, kas dar tik merdi. Aš nerandu tavo darbų, tobulų mano Dievo akivaizdoje. Todėl prisimink, kaip esi priėmęs ir išgirdęs. Laikykis to ir atsiversk. Jeigu nebudėsi, aš ateisiu kaip vagis, ir tu nežinosi, kurią valandą tave užklupsiu. Vis dėlto tu sarduose turi tegul ir nedaugelį žmonių, kurie nėra susitepę drabužių. Jie vaikščios su manimi apsirengę baltai, nes jie šito verti. Taigi, nugalėtojas bus aprengtas baltais drabužiais ir jo vardo neištrinsiu iš gyvenimo knygos. Aš išpažinsiu jo vardą savo tėvo ir jo angelų akivaizdoje. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia skelbia bažnyčioms. Citatos pabaiga. Visi išgirskite, ne akimis ir ne ausimis tikėti reikia, o visa širdimi, kurią reikia išlaisvinti tikėjimu. Išlaisvinkite save, tikėkite tuo, kas siųsta Dievo yra, kas teikia gyvenimą ir Dievo džiaugsmą. Pradėkite tikėti tuo, kas paprastai akiai yra neregima, nes Biblijoje būtent apie tai yra šnekama. Biblijos šventraščiai buvo rašyti skirtingais laikais, bet jie visi kalba apie tą patį, apie viešpatį Dievą, kuris atsiuntė savo vienintelį sūnų Jėzų Kristų, mūsų nuodėmėms išpirkti, kuris buvo nukankintas, nukryžiuotas, numiręs ir 3 dieną prisikėlęs įžengė į dangų ir yra gyvas. Savo krauju jis išpirko mūsų nuodėmes. Kokio įrodymo jums reikia? Ar jums neužtenka to, kad Biblija yra rašyta skirtingais laikais, skirtingų rašytojų, kurių daugelis vienas kito net nepažinojo, bet kažkaip visi raštai kalba apie vieną ir tą patį Dievą, apie išgelbėjimą, apie amžinąjį gyvenimą. Visa knyga atrodo taip, lyg ją būtų parašęs vienas ir tas pats rašytojas. Ir taip yra todėl, kad ji iš tikro buvo įkvėpta paties Dievo. Ko jums dar trūksta? Įrodymų, kad akimis pamatytumėte? O kur tada lieka tikėjimas? Pasaulio laikraščiai, internetas, linksmybės ir kiti dalykai, kuriuos teikia pasaulis, yra tik akių dūmimas, kad užgošti tikrąjį gyvąjį Dievą, kad aptemdyti žmonių akis ir paslėpti Dievą iš jų akivaizdos. Išgelbėjimas Dieve yra geriausia, nes išgelbėjime nėra kentėjimų po mirties, nėra skausmo. Tad ką renkiesi, vaikę? Sakau, džiaukitės visi, kurie vykdote jo valią. Toliau skaitome Jono apreiškimo 3 skyriuje nuo 7 iki 13 eilutės. Cituoju. Filadelfijos bažnyčiai. Filadelfijos bažnyčios angelui rašyk, tai kalba šventasis, tiesa kalbis, turintis Dovido raktą. Tas, kuris atrakina ir niekas nebeužrakina, užrakina ir niekas nebeatrakina. Aš žinau tavo darbus, štai atvėriau prieš tave duris
ir niekas nebegali jų užrakinti. Žinau, nedaug turi jėgų, bet išlaikiai mano žodį ir neatsižadėjai mano vardo. Štai aš duodu tau kai kuriuos iš Šėtono sinagogos, iš tų, kurie tvirtina, jog jie žydai, bet nėra, nes jie meluoja. Taigi aš padarysiu, kad jie ateitų, pultų tau po kojų ir suprastų, jog aš esu pamilęs tave. Kadangi tu laikeisi mano paliepimo ištverti, tai ir aš tave apsaugosiu nuo išbandymo valandos, kuri ištiks visą pasaulį, kad būtų išmėginti žemės gyventojai. Ateisi netrukus. Sergėk, ką turi, kad niekas neatimtų tavo vainiko. Nugalėtoje aš padarysiu stulpų savo Dievo šventykloje, ir jis nebeišeis laukan. Užrašysiu ant jo savo Dievo vardą ir vardą savo Dievo miesto, naujosios Jeruzalės, nužengiančios iš dangaus nuo mano Dievo, ir savo naująjį vardą. Kas turi ausys, te klauso, ką dvasia skelbia bažnyčioms. Citatos pabaiga. Visi, kurie klausotės ir girdite, visi, kurie matote ir suprantate, nustokite meluoti, nustokite piktžodžiauti, nustokite grasinti, paklausykite pagaliau. Jeigu jums rūpi jūsų paties gerovė visame kame, jūs turite nusimesti visą savo bagažą. Bagažą blogų dalykų, blogų įpročių, kad būtumėte išgelbėti tikėjimu į Jėzų Kristų. Nustokite būti godus, nustokite matyti tik savąjį aš. Padėkite ne tik tiems, kuriuos pažįstate, bet ir tiems, kurie yra ištroškę, išalkę, neturi ką apsirengti. Pradėkite rūpintis vargšais ir vaikais. Pirmiausia, nustokite meluoti patys sau, o tada ir kitiems. Nustokite krautis kišenes tik sau, nes jos Jėzui Kristui neįdomios. Kratykitės gopšumo, o kai gopšumo atsikratysite, nustosite ir meluoti. Taigi, dviem nuodėmėm mažiau. Argi neblogas laimėjimas? Visi, kurie vykdote Dievo valią, džiaukitės kaip vaikai, nes jūsų išgelbėjimas per Jėzų Kristų nebetoli. Būkite palaiminti. Toliau skaitome Jono apreiškimo 3 skyriuje nuo 14 iki 22 eilutės. Cituoju. Laodikėjos bažnyčios angelui rašyk, tai skelbia amen. Ištikimasis bei tiesakalbis liudytojas, Dievo kūrybos pradžia. Žinau tavo darbus, jog nesi nei šaltas, nei karštas. O kad būtum arba šaltas, arba karštas, bet kadangi esi drūgnas ir nei karštas, nei šaltas, aš išspjausiu tave iš savo burnos. Tu juk sakai, aš esu turtingas ir pralobęs, ir nieko nebestokoju, o nežinai, kad esi skurdžius, apgailėtinas, beturtis, aklas ir plikas. Aš tau patariu pirkti iš manęs ugnyje išgryninto aukso, kad praloptum baltus drabužius, kad apsirengtum ir nebūtų matoma tavo nuogumo gėda, ir tepalo pasitepti akims, kad praregėtum. Aš baru ir ugdau tuos, kuriuos myliu. Tad būk uolus ir atsiversk. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiuosi. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers durys, aš pas jį užeisiu ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Nugalėtojui aš leisiu atsisėsti šalia savęs, savo soste, panašiai kaip aš nugalėjau ir atsisėdau šalia savo tėvo jo soste. Kas turi ausys, te klauso, kad dvasia skelbia bažnyčiams. Citatos pabaiga. Visi turtingieji ir turtingosios, galingieji ir galingosios, ar jūs girdite? Visi galingieji, valdantieji, visi iš aukštuomenės ir visi kiti, kurie manote, kad jūs esate aukštesni už vargšus. Kodėl galvojate, kad galite juos skriausti? Ar patys taip nusprendėte? Ar jums kas patarė?
Kodėl žeminate vargšą? Ar nežinote, kad taip įžeidžiate Kristų? Juk turėtumėte jais rūpintis, nes jei ne jie, jūs patys tvarkytumėte vaišių stalą pobūviui pasibaigus. Eitumėte patys valyti ir tvarkyti ten, kur purvina po svečių apsilankimo. Ir kiekvieną dieną jūs tvarkytumėtės ten, kur patys pripurvinote, kad blogas oras nosies nekutentų. Ar jūs tikrai girdite ir suprantate šiuose ką tik pacituotose eilutėse? Čia apie jūs parašyta, apie visus, kurie maudotės turtuose, prabangoje, o į vargšą nekreipiate dėmesio, mat savo kaip turtuolio ego laikote aukščiau už Jėzų Kristų ir jo paliepimus. Tie, kurie bijote prarasti savo turtus, klausimas jums visiems. Ar jums po mirties reikės tiek pinigų sąskaitoje? Ar verta tiek dėl jų plėšytis, kankintis ir skriausti vargšą? Juk žemė visiems vienoda, kaip ir kapo vieta mirusiam, tiek turtingam, tiek vargšui. Plėšotės, draskotės, meluojate pagauti godumo, bet supraskite pagaliau, kad jūsų kūnas mirtingas, kad vieną dieną jūs mirsite, o jūsų nuodėmės eis su jumis, jeigu liksite apakę nuo godumo ir puikybės. Užduosiu jums klausimą. Klausimas visiems turtingiems ir galingiems, ir tiems, kurie nesąžiningai turtų prisikrovę esate. Kai pajusite mirtį, kad gyventi jums liko kelios valandos, o gal ir mažiau, ar jūs būsite tokie tvirti ir užkietėję, jog nesišauksite Jėzaus Kristaus? Ar galėsite pakelti mintis apie pragarą? Ar priimsite pragaro žinę taip pat ramiai, kaip kad dabar skriaudžiate vargšus, siekdami prisikrauti daugiau turtų? Ar bandysite Jėzui Kristui duoti pinigų, kad jūsų nuodėmės būtų atleistos? Turiu jums žinę. Jūsų turtai ir taip jau priklauso Jėzui. Kam jam prieš jūs lenktis? Ar dėl jūsų turtų? Jis pats jums juos davė, kaip jūsų išbandymui. Ar būdami turtingi, sugebėsite ateiti į amžinąjį gyvenimą? Kaip manote, ar išlaikysite savo išbandymą? Ar išsilaikote nepasidavę godumui, melui ir puikybei dėl didelių turtų? Čia sustokite ir pagalvokite, ar esate verti dangaus karalystės? Norite būti išganyti, būti išgelbėtais? Atsiverskite. Atsiverskite ir priimkite Jėzų Kristų į savo širdį. Nusilenkite Jėzui Kristui, nusižeminkite prieš jį, atgailaukite už savo nuodėmes, ištaisykite savo klaidas, nes Jėzui jūsų turtų tikrai nereikia. Visas dangus ir visa žemė yra jo. Ką jūs galite jam pasiūlyti? Bet jis suteikė jums gyvenimo išbandymą, nelengvą išbandymą. Ar atsilaikysite pagundoms, prašmatniam gyvenimui ir puikybei? Ar nustosite meilę sverti pinigais? Išgirdai, supratai, jei supratai, imkis darbų vertų gyvo tikėjimo ir Dievo, kad išgelbėtum savo dvasę ir laimėtum amžinai gyvenimą. Taigi, visi, kurie klausėte, kurie išgirdote ir supratote, atminkite, kad gyvenimas tik vienas duotas ir ne kūnu reikia rūpintis, o dvasia. Priimkite pamokymus ir pasitaisykite pagal Dievo valią. Te laimina jūs Dievas.